Zip FM. Ar Jurgos brolis pasiruošęs? Bandom. Gerai, tai ką, foniukas out ir... Gyvensim po vieną dieną, ne vieną dar, kol broli rasim, mani jo aš tavys esam, nors esam mes viena, gyvenam po vieną vis, o tie, kur po vieną gimė, vis laukia gandrų. Bijom tylos ir to, ką jis slepia, nors ten tuštumos nėra juk nekvapo, mes plano dalis ir patys planetą kuriam, kur baigėsi garsas ten, tavo pradžia. Nu, žinok, aš būčiau tavo brolis, tai jau viskas, visą gyvenimą gyvai iš Zipo studijos, puikiai. Zip FM.